kolegos, tik ką baigėsi Lietuvos ir Estijos prezidentų ir jų delegacijos susitikimas ir prezidentai netrukus papasakos apie jo rezultatus. Labadiena visiems. Noriu pasidžiaugti Estijos prezidentės vizitu Lietuvoje, laikotarpiu, kuris tikrai nėra paprastas užsienio vadovams keliauti vienas pas kitais svečius. Tačiau, kadangi Baltijos šalyse turime pakankamai neblogą koronaviruso situaciją, galime sau leisti tokią prabangą, nors ir su būtinomis apsaugos priemonėmis. Noriu pasveikinti Estiją artėjančios nepriklausomybės dienos progą, kuri bus rugpjūčio 20 dieną. Puikiai prisimenu savo vizitą, šaunų vizitą Estijoje prieš vienerius metus. Jūs, pone prezidente, man padovanojote sąsagas jūsų spalvos vėliavos. Šias sąsagas aš labai mėgstu ir jas nešioju. Madam President. Iš tikrųjų aptarėme labai daug klausimų ir tie klausimai yra susiję tiek su strateginė partnerystė, tiek su energetiniu bendradarbiavimu, daugiametė finansinė perspektyva, sinchronizacijos projektų įgyvendinimu. Iš tikrųjų, randame labai daug sutarimo ir praktiškai neturime esminių nuomonių skirtumų. Man labai džiugu, kad Estija parėmė mūsų iniciatyvą siekti taikaus krizės Baltarusijoje sureguliavimo. Šią iniciatyvą šiuo metu remia 4 valstybės, Baltijos valstybės ir Lenkija. Nebejoju, kad tie tikslai yra artimi ir daugelį kitų valstybių, kurios yra šiek tiek toliau galbūt nuo Baltarusijos, nes pirmiausia turime išnaudoti visas taikaus konflikto sureguliavimo galimybės. Ir jau tada, jeigu tai nepavyktų, kalbėti apie kitas poveikio priemonės, kurios padėtų pasiekti rezultatą. Lietuva ir toliau tvirtai teigia ir kartoja, kad mes negalime traktuoti Astravo atominės elektrinės kaip saugaus projekto ir kad Astravo atominė elektrinė yra pradėta arba norima ją pradėti eksploatuoti neįgyvendinus visų saugumo reikalavimų. Tai nėra priimtina ir tokios elektros pirkti mes negalime. Šiuo tikslu toliau vyksta konsultacijos ir darybos su mūsų Baltijos kaimynais ir tikiuosi, kad vienaip ar kitaip kartu su Europos komisijos įsitraukimu mes šitą klausimą išspręsime. Na ir taip pat paklausiu ponios prezidentės nuomonės apie sinchronizacijos su kontinentinė Europa projekto spartinimą. Mes esame padarę tam tikrų žygių, kad tas procesas būtų spartesnis, supaprastinę tam tikras procedūras. Ir, kaip aš suprantu, Estijos nuostata yra panaši, kad iš tikrųjų mes galėtumėme tikėtis, kiek galima greičiau šį projektą įgyvendinti, po kurio atkristų daugelis klausimų, kurie šiandien yra aktualūs ir neduoda mums ramybės. Taigi, gynyba, Baltarusija, saugumas, ekonomika, infrastruktūra, visi šie klausimai buvo natūralūs, sudėtiniai šios dienos pokalbio ir diskusijos elementai. Ačiū Jums. Ačiū prezidente. Madam President. Pone prezidente Nausėda, gerbiami žurnalistai, aš esu labai laiminga, būdama čia prieš Jūs. Po viruso atkeliavimo, čia yra mano antrasis vizitas Europoje šiais metais ir aš esu dėkinga prezidentui Nausėdai už tą galimybę. Šis vizitas ir diplomatija man yra proga palaikyti santykius, vystyti santykius, jos plėtoti, sužinoti naujų požiūrių ir jos įtvirtinti ir šitos pozicijos aš visą laiką laikiausi ir dabar. Kaip prezidentas Nausėda priminė, tai pernai maždaug tokiu pat metu mes buvom susitikę Estijoje, paminėjome Estijos nepriklausomybės atkūrimą ir Baltijos šalių vienybę. Stovėjome kartu ant scenos ir perdavėm atminimo dovanas dalyvavusiems šiuose įvykiuose. Mūsų siejantis ryšiai yra tokie glaudus, kad
Ir kai kurios atskiros nuomonės tikrai negali jų nutraukti. Tiltas tarp Estijos ir Lietuvos yra stiprus ir aš tikiu, kad greitai šis tiltas turi daug naujų takų. Temų, kurios aptarėme, buvo daug. Aktualiausias, aišku, Baltarusijos klausimas. Baltarusija yra tik porą dešimčių kilometrų nuo čia. Vakar paviešinom bendrą pareiškimą apie tai, kad ši situacija kelia didelių rūpesčių. Kiekviena tauta turi turėti galimybę pasirinkti savo kelią ir pagal savo gyventojų norus. Tai, kas dabar vyksta Baltarusijoje, nėra tai. Buvusių rinkimų negalime laikyti laisviems ir demokratiškiems. Deja, mes žinom nedaug, nes nepriklausomų stebėtojų Baltarusijoje nebuvo. Jie nebuvo įleisti. Visa tai paverčia labai sudėtingų pripažinti rinkimų rezultatus. Taip pat jėgos panaudojimas prieš taikius protestuotojus yra netoleruojamas. Žmonėms turi būti užtikrinta kalbos laisvė ir susirinkimo laisvė. Čia Europos Sąjunga turi veikti koordinuotai. Tai yra rytų partnerystės šalis, kuris yra iš karto čia už valstybės sienos. Estija pasiūlė, kad Europos Sąjunga nustatytų ar paskirtų specialų atstovą, kuris padėtų surinkti opoziciją ir šiandienos Baltarusijos valdžią už vieno stalo. Mes taip pat iškėlėm šią temą saugumo tarybos trečiadienio susirinkime ir taip pat siūlėme aptarti tai ERO žmogaus teisių organizacijoje. Tikrai tai yra paprasti Baltarusijos gyventojai, dėl kurių mes rūpinamės ir kurios norime palaikyti. Antroji tema, apie kurią kalbėjom, buvo energetikos klausimas. Mūsų sinchronizacijos planas sparčiai juda į priekį. Iš tikrųjų yra nedaug projektų, kurie laikosi savo grafikų ir savo biudžeto, bet šis projektas, sinchronizacija, yra vienas iš jų. Projektas juda gerai, bet kaip jūs žinot, nėra išspręstas klausimas dėl elektros pirkimo iš trečiųjų šalių. Šiandien irgi negalėjom priimti jokių galutinių sprendimų. Bet aš galiu jūs patikinti, kad Estijos interesas yra išspręsti šią problemą ir labai vertinu galimybę, kad galiu išgirsti Lietuvos poziciją tiesiai iš Lietuvos prezidento. Turim siekti greito galutinio sprendimo, kad galėtume toliau tęsti su kitais Europos projektais. Daugiašalių sutarčių sudarimo klausimai yra tokie, kad yra daug įvairių nuomonių ir siekių ir visur turime ieškoti kompromiso. Esu įsitikinusi, kad turim bendrą tikslą, kuo greičiau išeiti iš BRELL energijos sistemos ir sinchronizuoti Baltijos šalių tinklus su vakarų Europos tinklais. Šis projektas yra glaudžiai susijęs ir su perėjimu prie žaliosios energijos ir Baltijos jūros vėjų parkais. Taip pat lietėme ir infrastruktūros problemas, bet aš žinau, kad žurnalistai turi daug klausimų ir norėčiau dabar duoti ir jiems laiko atsakyti. Prie mikrofono pakviesim. Sveiki, Prancūzijos radijas. Klausimas prezidentės Estijos. Sakykit, rugpjūčio 23 diena Lietuvos žmonės planuoja rengti žmonių grandinę nuo Vilniaus iki Baltarusijos sienos. Ar ketintumėt dalyvauti? Mes jau vakar Taline
Centrinė aikštė matėm, kaip žmonės rinkosi palaikyti Baltarusių žmonių ir aišku, mes palaikome jų siekį palaikyti Baltarusijos gyventojus. Aš taip pat paprašiau Lietuvos prezidento, kad pasakytų mums, kurie esam truputį tolėliau, kokie galėtų būti tie žingsniai, kaip galėtume prisidėti. Ir ponas prezidentas mums pažadėjo, kad pagalvos, kaip geriau Estija galėtų prisijungti irgi prie šitos iniciatyvos. Aišku, tautos noras palaikyti Baltarusiją ir Baltarusijos gyventojus, tai jeigu žmonės turi tokių norą, tai Estija būtinai prisidės. BNS naujienų agentūra, prezidentė, sakykit, ar gavote atsakymą iš Baltarusijos dėl jūsų pasiūlyto plano? Tas atsakymas jau yra realūs veiksmai. Sivastus on juba reaalne. Konfliktide eskaleerimine, inimeste vabastamine ja vabandamine nende inimeste ees, kes olid tie žmonės, kurie šiandien yra uždaryti, yra nekalti dėl to, kad yra uždaryti, nes jie tiesiog norėjo išreikšti savo pilietinę valią. Na, o diplomatiniais kanalais taip mes gauname tam tikrus signalus, kad mūsų pasiūlymai yra sekami, vertinami ir dar kartą kartoju, kad geriausias atsakas į mūsų pasiūlymus yra šiuo metu vykstantis realūs pokyčiai, kurie mane labai džiugina, nes jie reiškia vieną, kad mes truputį pristabdėme kraujo praliejimą ir aš tikiuosi, kad mes netrukus sustabdysime šį praliejimą visiškai. Hello, I have a question to both presidents. First of all, do you support... Turiu klausimą abiems prezidentams. Ar paritarėte pastangų koordinavimui, suderinimui, kalbant apie Svetlaną, ir ar sutinkate, ar visi Europos Sąjungos vadovai sutinka dėl sankcijų įvedimo? Kaip žinome, mūsų užsienio reikalų ministrai šį klausimą aptarė. Mes dabar pietavome ir aš šviežiausios informacijos neturiu dabar, kas vyko artimiausiu metu, bet aš žinau, kad mūsų Europos partneriai remiasi tokiomis pačiomis vertybėmis ir jeigu viena tauta siekia tokių vertybių, kurios yra bendros mums visiems, tai mes esam kartu su ta tauta. Yra papildantis tas iniciatyvas, kurias teikiame mes. Aš matau tam tikrą eiliškumą. Manau, kad pirmiausia, turime išbandyti visas priemonės, kurios natūraliai prašosi svarstomos tokioje situacijoje, kuomet yra liejamas nekaltų žmonių kraujas. Ir tai yra pirmiausia taikaus susitarimo priemonės, kurios leistų išeiti iš politinės krizės, kurioje atsidūrė Baltarusija. Sankcijos taip pat gali būti taikomos ir aš tikrai iš anksto jokių būdų nesakyčiau, kad tai yra netikslinga priemonė. Ji gali būti priemonė, kuri motivuotų ir sudarytų prielaidas greičiau spręsti konfliktą taip pat. Sankcijos gali būti ES lygių, jos gali būti ir nacionalinių lygių. Šito taip pat siūlyčiau nepamiršti, nes netrukus Lietuvoje turėsime neįlinį Seimo posėdį, kuris kaip tik yra dedikuotas šitam klausimui. Prašau, Žygintas. Žygintas Abromaitis, LRT televizija. Prezidente, turiu jums klausimą. Minių klausimus, o nerakimai. Kvietimus, prezidentas. Ar tai reiškia, kad griežtinate poziciją Baltarusijos atžvilgiu? Ir kaip manote, ar ES sankcijos, ar bet kokie kiti politiniai veiksmai, kurių imsis bendrija, nebus tiesiog simboliniai, be jokio realaus poveikio? Aš neišgirdau, keičiate poziciją? Ar griežtinate poziciją, sakydamas, kad Aleksandras Lukašenka? Žiūrėkite, logika yra labai paprasta. Jeigu rinkimai vykdomi esant daugybei pažeidimų, kurie net neleidžia susidaryti vaizdo apie tikruosius rinkimų rezultatus, tai neapgaudinėkime savęs. Mes negalime pasakyti, kas šituose rinkimuose nugalėjo. Galime svarstyti ir įtarti, kas juose nugalėjo. Ir tai turbūt nebūtų ponas Lukašenka. Todėl ir mūsų plano dalis yra štai tokia, kad įkurti nacionalinę tarybą, pasitikėjimo apskritai į stalą, kurio tikslas būtų pasiūlyti kelius iš krizės.
Nes vien tik tai atstatyti status quo iki to, kas įvyko sekmadienį, tai yra atstatyti šeštadienio status quo, yra nepakankama. Nes rinkimai bus laikomi neįvykusiais, o rinkimai turi būti įvykę, jie turi būti laisvi, juose turi dalyvauti tie kandidatai, kurie nori juose dalyvauti. Ir tada Baltarusijos tauta turės savo prezidentą, kuris bus visiškai legitimus. Tai jokio čia, sakyčiau, pozicijos griežtinimo nėra, pozicija lieka tokia pati. Ir aš labai tikiuosi geros valios ne tik tai iš ES pusės, bet ir iš Baltarusijos pusės, kad šita problema būtų sprendžiama, nes tai pirmiausia yra gyvybinis pačios Baltarusijos interesas. Žinoma, mes kaip kaimynai, kurie yra, jaučia didžiulę empatiją šitai tautai, mūsų giminingai tautai, be jokios abejonės neliksime nuo šalyje ir nebūsime abejingi, tai ir demonstruojame visų savo veikimų pastarąją savaitę. Ačiū Jums labai, ačiū kolegos. This way. Yes. Okay.